Sveiki bičiuliai, reikia vėl grįžti prie istorinių temų, nes minėjom dieną, sausio 13-ąją, kuri yra viena iš išskirtinių tokių dienų, būtent tos modernios dabartinės Lietuvos valstybės, ant kurios jinai pastatyta. Nes yra dabartinė Lietuvos visa ideologinė prasmė yra pastatyta ant tam tikrų kertinių akmenų. Tai yra sausio 13, Sąjūdis ir pokario tas rezistencija, miškinė visa ta kova. Čia trys tie pagrindiniai yra dalykai. Nors Lietuvos istorija, aišku, yra daug senesnė, ten galima ir iš praeities tikrai rasti kažkokių įdomesnių dalykų ir vertingesnių ir labiau įkvepiančių dalykų. Bet visi tie trys, būtent postulatai, tokie kaip ir kolonos trys, ant kurių stovi visa Lietuvos istorija ir apskritai visa ideologinė Lietuvos prasmė. Ir visi tie trys dalykai yra agresyviai grūndami, tas požiūris. Pirmiausia, aišku, buvo daugiau grūdamas yra sausio 13, nes kai tik sausio 13 vyko, aš pas, aišku, po to pradėjau eiti mokyklą rudenį, ten po sausio 91 metais. Aš jau užaugau prie tos kartos, kurie jau buvo kiekvieną sausio mėnesį, ten ateini į mokyklą, tau rodo tos pačius kadrus, kaip ten viskas vyksta, tie sausio įvykiai. Ten visą laiką minėjimai, kartojimas. Tai dabar savo vaikus irgi vedžiau mokyklą, irgi jau ten dar, žinai, mokyklos šviesos užjungtos, visur tos žvakelės sudėktos, viską. Vaikams irgi rodė tos pačius irgi ten vaizdo įrašus, ten kartojo, o čia rusai puolė, čia dar kažką. Ir taip yra kalama, jau 34 metai tas pats. Ir atrodo, nėra daugiau jokios idėjos, aplink kurią Lietuva turėtų būti telkiama. Pavyzdžiui, taip, aišku, Liepos 10, Liepos 15, man atrodo, Žalgirio mūšio diena. Tai džiugi turėtų būti net minėtina diena, bet jos kažkaip neminė. Aišku, suprantu, jinai yra vasara, mokyklose jas neįdėksi, bet yra begalė įvairiausių datų, kas galėtų žmonės įkvėpti ateities kartom. Bet čia yra tikslingai pasirenkama. Ir iš tų trijų dėmenų, apie kuriuos minėjau, 2 yra kriminalizuojami. Tu apie juos negali sakyti visiškai kitokią versiją. Tarkim, apie partizanus, miškinius negali kalbėti, apie sausio 13 negali kalbėti. Tu gali kalbėti tik o tai, kas yra oficialiai pateikiama. Jeigu tu pradėsi sakyti kitus šaltinius, kitas versijas, kitas teorijas, o jų yra tikrai, automatiškai tu susilauksi mažiausiai, aišku, didžiulio pykčio tenais toj vadinamoj visuomenėje, o kitų atveju tu gali gauti tam tikrų teisinių problemų. Sąjūdis dar kol kas nėra kriminalizuotas, jis toks yra plūduriuojantis, toks yra dar kol kas. Galbūt ateityje irgi pradės tai kriminalizuoti, jeigu supras, kad galima jį pajudinti. Šiaip visas tas 3 kolonas realiai galima pajudinti ir labai stipriai, nes kiekviena jų turi alternatyvę savo pasakojimo versiją. Sąjūdis, kaip mes puikiai žinome, irgi buvo suformuotas iš viršaus, tai jis negimė stichiškai iš apačios, jis buvo suformuotas iš viršaus. Taip oficialiai teigiama, kad susirinko garbūs žmonės ir patys įsteigė. Realiai, kiek aš domėjausi to steigimo procese dalyvavo kompartijos nariai ir KGB atstovai. Tai yra pakankamai vieši duomenys jau. Daugiau negu pusė visų tų steigėjų buvo būtent susijęs su tomis struktūromis. Tai ką rodo, tai reiškia, kad procesas buvo kontroliuojamas. Taip jis vėliau galbūt įslydo iš kontrolės, galbūt įvykiai visi bendrai Tarybų Sąjungai pradėjo klostytis kitaip negu buvo planuota, nes aš manau buvo planuojama pereiti prie tokio kiniško modelio, reformuoti tiesiog ekonomiką, pereiti nuo socializmo prie kapitalizmo galutinai. Išlaikant ten kažkokios autonomiją, tos šalis turėtų kažkokią formalią kaip ir nepriklausomybę, bet tokia naujų valstybių sąjunga būtų. Ir taip, vienaip ar kitaip ta nepriklausomybė būtų buvusi bent dalinė, kaip ir dabar yra būnant Europos Sąjungoje, ir nebūtų reikėjo jokių ten tų krūvių aukų, bet tiesiog reikėjo iš visos tos erdvės, tos rusakalbės, visos tos Rusijos ekonominės erdvės, reikėjo šitą kraštą ištraukti, o kad ištrauktum šitą žmonės iš to krašto, reikia sukelti kažkokį priešpriešą. Kaip tu gali sukelti priešpriešą su tam, kad reikia kraujo. Ir beje daug yra pripažinimo apie tą pačią sausio 13, tas pats Audrius Butkevičius nekartą viešai interviu
buvo pripažinęs, kad, mūsų reikėjo vaizdelio. Mūsų reikėjo diskredituoti tarybinę armiją ir tarybinę visą vyriausybę. Tam reikėjo žmonių aukų. Čia buvo jo ten pateikimas. Toliau be abejo yra ten daug galima apie tas visas versijas šnekėti ir aš galbūt galvoju, gal į Telegramą kažkur sukels ar dar kažkur, kas norite, junkitės į mano Telegramų kanalą. Aš įdėsiu PDF formatu, elektroniniu formatu, tokia viena įdomi knyga, kuri Lietuvoje buvo konfiskuota iš spaustuvių ir buvo likęs labai nedidelis tiražas, bet kažkas, nežinau kas tai padarė, bet kažkas ją padarė elektroniniu formatu ir galima tą knygą paskaityti. Ten toj knygoje buvo išsamei pasakojama, daromas tyrimas, apklausinėjami žmonės, kurie tose įvykiuose dalyvavo. Tas pats Butkevičius, Džinas Šarpas buvo paklausimas, dalyviai tik iš vienos, tik iš kitos pusės. Ir kažkodėl ta knyga buvo neleidžiama patekti į knygynų viršelius ir apskritai buvo šalinama, kad nepatektų į rinką pačią, kad žmonės jos neįsigytų. Kiek žinau, buvo išgelbėti tik tai 100 vienetų tiražas. Na ir jis ten pasklydo po tam savų muštą žmonės. Kažkodėl bijoma iškelti visiškai kitokią versiją. Nes jeigu tu gyveni grinai demokratinį šalyje, tu gali visais klausimais laisvai kalbėti. Bet reiškia, kažkokiais klausimais tu nelabai gali kalbėti. Ir tada man pirmas variantas iškylo įtarimas, galbūt kažkas yra ne taip. Nes aš jau užaugau irgi prie tos sausio 13-osios, visų tų minėjimų, visų tų pasikartojimų, to sakralumo. Ir aš irgi to tikėjau visą laiką. Taigi aš nebuvau, kažkoks iš karto skeptikas neigėjas. Ne, tai aš augau to šeimoje, visi ten dalyvautusi sausio įvykiuose, ten sąjūdis, taip toliau. Dešiniųjų pažiūrų mano šeima, viską. Bet esminis skirtumas tai, kad kažkurio momentu pradėjo man kliūti tam tikri galai, kodėl negalima kalbėti, kad buvo ir kitokie duomenys, kodėl knygos, kurios leidžiamas, yra automatiškai draudžiamas, kodėl rašytojai, kurie rašo sausio 13-osios tema, jiems neleidžiama atvykti į šalį. Kodėl baudžiama buvo tam pačiam Paleckiui iškelti už tą sausio 13 irgi tyrimą pradėti. Šiaip medžiagos tos viešoje informacijos yra pakankamai daug. Ir tas pats Vytautas Petkevičius, kuris buvo Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vadovas, taip, Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas buvo 93-96 metais, jis pateikė pakankamai daug įdomios informacijos apie tą sausio 13, apie tai, kad ten buvo žmonės, kurie patys pripažino, kad jie šaudė nuo stogų, bet kažkodėl visi tie liudimai kažkodėl niekam neįdomus. Lygiai taip pat irgi tų yra lietuvių netgi, kurie gyveno prie to televizijos bokšto, kurie sakė, rodė, nuo čia buvo žmonės, ten šaudė į apačią. Tas pats netgi teismas po Paleckio buvo teigimu, irgi nepaneigė to fakto, kad buvo pateiktas ir kaip įrodymas, kad šaudė nuo viršaus į apačią. Teismas to nebuvo paneigęs. Čia aš dabar įdėsiu trumpas iškarpas, jūs galite su to susipažinti. Вот наша башня. Защищали бетонную башню. Были весь народ в дураках. Башня — это страшное дело было тогда. Теперь народ страшнее, всех боятся. Свои тени боятся теперь народ. Это один из реальных свидетелей тех событий, художник Яунутис Лекас. Заметил, что там на пятиэтажке, в самом конце в этом стоят 3 фигуры. И вижу, что листит она у одного кадра. Ну, там они снимают. А посередине 2 потом успел увидеть одну вспышку. А не понял, я смотрю, что там вспышка-то не с пистолета, со ствола оружия. Ну да. Винтовки. Николай Сущенко, еще один свидетель. Хотя его в свое время крепкие молодые люди попросили помалкивать. Николай был в ту ночь возле башни. В его друга, стоявшего рядом, попала пуля. Тут друг Йозеф такой, ее так за спину. Я что такое, он уже так хилится, я поддержал его. Смотрю, но мы стояли лицом к башне, но его сзади от пятиэтажки оттуда. Я глядываю, смотрю на пятиэтажки, видно 2 фигуры. И на 9-этажке какая-то одна фигура была. Ну не военные, 100%. Нет, там нет. Ну солдаты при нас, вон, на глазах были. С машиной солдаты были. Один из, возле кабины вверх стрелял. Литовские люди, честные, смелые, рассказывают, как все было. Это жительница Вильнюса, Дангуоля Раугаулена. Я видела, как стреляют с крыши. Как вот тут, значит, оседали люди. Молодые кричали, что убили там или ранили. Но они сказали, что это все вранье, что этого не было. А это уголовный процесс против лидера Социалистического народного фронта Литвы Альгирдаса Палецкиса. Он посмел лишь усомниться в том, что людей у башни убили военные.
Палецкиса обвинили в одобрении преступлений СССР против Литвы, и ему грозил реальный тюремный срок. Некоторые свидетели говорят, что это были охотничьи ружья, такие громкий очень звук. И они оборачивались, смотрели и видели, как огонь шел именно вот с этого дома. И самое интересное то, что литовская судебная медицинская экспертиза установила, что у многих погибших людей раны идут сверху вниз, именно под углом 40-50 градусов. Участковый суд оправдал Палецкиса, но вот окружной признал виновным, приговорил к штрафу. Прокурор как молитву повторял одно и то же. С крыш не могли стрелять, это доказано рядом судебных процессов. Показания свидетелей были проигнорированы. Kaip matome, yra skirtingų visokių tų faktų, bet tos temos tu vystyti ir kalbėti negali. Nes kyla pavojus visam tas dabartinės Lietuvos istorijos interpretacijos sakralumui. Nes tada didžiulis įtrūkis gautas viso istorijai, viso šitos valstybės prasmėje ir net nebijoja daugelių žmonių psichikoje, nes daugumos žmonių tiesiog įkalta jau yra. Jiems būtų sunku įsivaizduoti, kad galėjo būti kitaip. Tarkim, kaip pasakysim, galimai, nes kad neprasidėtų vėl kažkokie persekiojimai, galimai. Jeigu iš pačių lietuvių tai būtų suorganizuota, kad gautų reikiamą ideologinį vaizdelį, tai įsivaizduokim, tai būtų psichologiškai daugelių žmonių tai priimti. Šitas pas kaip amerikiečiams priimti, kad rugsėjo 11 buvo vidaus darbas. Įsivaizduot, kaip tai yra sunku suprasti. Tada, kai buvo vienoje tokioje laidoje apie tą rugsėjo 11 šnekant, sako, aš galiu suprasti vienokias ar kitokias valdžios niekšybės, bet jeigu aš pripažinčiau, kad valdžia, Amerikos valdžia pati organizavo tą rugsėjo 11, pati prie save, kad įgyvendintų tam tikrus savo politinius, ekonominius, geopolitinius tikslus, sako, aš negaliu to pripažinti, nes man tai būtų per daug baisu. Man būtų per daug baisu gyventi šitam pasaulyje, jis atrodytų visiškai baisus ir beprasmis. Čia lygiai taip pat, kaip vienam jaunuoliui, studentui, su kuriuo aš kartu mokiausi, dalindavomės knygomis, aš jam duodavau tokią įdomią literatūrą, visokią paskaityti, jis vieną kartą sako, Gražinas, sako, Ariau, nebedaug man tų daugiau tų knygų. Aš žinau, kuo aš daugiau skaitau, to man darosi baisiau. Aš žinau, kad man šitas pasaulis pradės atrodyti pernelyg baisus. Aš tiesiog nebenoriu tai gilinti, sako. Na ir po to žmogus ten nuėjo kažkokią ten religinę sektą, ten Krišnaitų ar kuris ten kažkokio panašaus tipo. Ir tiesiog šoka, dainuoja, džiaugiasi pasauliu, stengiasi per daug nesigilinti tas pasaulinius įvykius, nes tai yra psichologiškai per daug sunku. Tai lygiai taip pat gilintis į tam tikrus Lietuvos istorijos epizodus daugeliu žmonių gali būti psichologiškai per daug sudėtinga. Nes tada tu suprastum, kad pasaulis yra labai žiauri ir labai ciniška vieta. Tai iš vienos pusės norisi, kad žmonės gilintųsi ir suprastų tą tikrą istoriją ir kodėl viskas vyksta, nes tada paaiškina ir dabartinę tą politiką. Bet daugelį atveju aš dalinai žmonės ir suprantu, kad tie žmonės, kurie nori išlaikyti sveiką nuovoką, kurie yra galbūt jautresni, jiems yra per daug sudėtinga. Nes tada viskas byra. Visas ideologinis tos dabartinės santvarkos ir valstybės karkasas ir tada turi visiškai kitoks prasmių laukas pas tave atsiverti. Nes to gali būti per daug baisų gyventi tokioje šalyje, tada, kad suprantat, kad gali tai pasielgti. Nes jeigu galėjo pasielgti vieną kartą, tai pasielgs ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą kartą. Bet kalbos tokiamis temomis jas yra stipriai cenzuruojamos ir tada tik kyla rimtai klausimų, kodėl. Reiškia, kažkokie yra kitokie argumentai ir kokie tokie faktai, kuriuos normaliai diskusijose tu negali užginčyti. Ir daug tų surinktų tomų 90-91 metais elementariai buvo dingę, likę tik tai likučiai. Bet tos dalis likučių, kaip ir minėjau, galima juos atsekti, jeigu nori gilintis, jeigu tu domiesi tokiamis temomis. Čia aš baigiu tą pirmąją dalį ir noriu antrą dalį istorijos pereiti, paliekant tos 3 klausimus, apie kuriuos šnekėjom, grįšim kažkada ateityje prie jų. Yra dar 2 tokie, vėlgi su ta Rusija siejantis tokie epizodai, kai žmonės kalba, kad Lietuva visada istoriškai Rusija buvo Lietuvos priešas ir nuolat okupuodavo. Tačiau atkreipkime dėmesį, kaip tos vadinamos okupacijos vyksta.
Lietuva Rusijos sudėtyje, jeigu jie taip galima vardinti, nes pirmą kartą buvo carinės Rusijos, kitą kartą buvo Tarybų sąjungos, o Tarybų sąjunga tai netolygų Rusijai, ten truputėlį yra kitoks dalykas. Šitas pats, kas Europos sąjunga prilyginti Vokietijai. Tai lygiai taip pat Tarybų sąjunga buvo iš 16 respublikų sudėta ir Rusija buvo tik viena iš jų. Nu, bet tik to, tarkim. Lietuva buvo Rusijos dariniuose 2 kartus. Vieną kartą carinės Rusijos sudėtyje 1795 iki 1915, kada vokiečiai jau užėmė šitą kraštą. Buvo Lietuva, buvo šiaurės rytų kraštas, ne, šiaurės vakarų, severniai zapadniai kraj rusiškai. Tai čia buvo vienu atveju. Antras variantas buvo tarp 40 iki 41 ir 45 iki 90 metų, tada buvo Tarybų sąjungos sudėtyje. Atkreipkime dėmesį, kada mes būtent atsirandam šitose sudėtyse. Ar ateina Rusijos kariuomenė, ar nesvarbu, ar Tarybų sąjungos kariuomenė ir mus tiesiog užpuldo ir okupuodo. Atkreipkime dėmesį, kad mes visą laiką toj sudėtyje atsirasdavom po tarptautinių dėrybų. Carinės Rusijos sudėtyje mes atsiradome per 3 padalinimus, ta vadinamoji abiejų tautų respublika buvo 3 kartus pasidalinta. 1772 metais pasidalinime dalyvavo Rusija, Prūsija ir Austrija. Prūsija tai būsimoji Vokietija. Antrasis padalinimas 1793 dalyvavo Rusija ir Prūsija, ta pati Vokietija. Ir trečiajame dalyvavo 1795 Rusija, Prūsija ir Austrija. Tai reiškia, aplinkiniai mūsų kaimynai, regiono galios tokios pasidalino tiesiog mūsų. Nes mes buvom silpni, neefektyvūs, nesugebėjom susitvarkyti, neturėjome kažkokių galios pasipriešinti, tiek dėrybinės, tiek ir fizinės galios. Nu, tai tiesiog silpni, visą laiką stipresnis suvalgo silpnesnį. Bet tai nebuvo kažkokios Rusijos vienas sprendimas. Tai buvo 3 valstybių sprendimai. Taip, Austrija, Vengrija viename nedalyvavo, bet tai buvo kompensacija išmokėta. Bet dalyvavo 3 galios. Austrija, Vengrija, Prūsija būsimoji Vokietija ir Rusija. Jeigu viena Rusija būtų atėjusi, nu, tai būtų visai kitoks vaizdas. Na ir buvo pasidalinta, aišku, taip didžioji dalis Lietuvos pateko į Rusijos sudėtį, bet ne visa. Tarkim, Klaipėda tai buvo Prūsijos dalis, Užnemunė, Suvalkija, visa ta regionas, jisai priklausė irgi Prūsijai. Ir ta riba ėjo palei Nemuną. Ir tarkim, jeigu Kaune būnate, senamiestis priklausė cariniai Rusijai, bet per tiltą perėjus link Aleksotą, kur Freda yra, ten jau buvo Prūsijos teritorija, vėliau Vokietijos. Ir netgi kalendorius skyrėsi, nes cariniai Rusijai buvo vienos kalendorius, Prūsijai buvo kitoks, kitokia daugmaž religija, kitokie paprašiai, kitoks teisynas. Tai Lietuva buvo padalinta į gabalus. Ne visa Lietuva buvo carinės Rusijos imperijos sudėtyje. Bet kaip ir minėjau, visas, kas įvyko padalinimas. Toliau einame 40-uosius metus, jeigu tiksliau 1939 metus. Ar Tarybų sąjunga jinai pati įsiveržė tas 3 Baltijos šalis ir jas paėmė? Ne. Vėlgi buvo pasidalinimas. Garsėja Molotovo-Ribbentropo paktas. Tai jau nacistinė Vokietija, atkreikim dėmesį, vėl Vokietija dalyvauja mūsų pasidalinime ir jau Tarybų sąjunga. Šį kartą visai kitokias. Tu matot, tai yra tų valstybių santvarkos pavadinimai keitėsi, bet iš principo vis tiek germanai ir rytų slavai. Pasidalinime dalyvavo būtent germanai, Vokietija, buvusi Prūsija ir Tarybų sąjunga, buvusi carinė Rusija. Pasidalino tas teritorijas. Buvusias, beveik galime sakyti, buvusias tas abiejų tautų respublikos. Vėl vyko pasidalinimas. Ten tada pasiėmė, Klaipėdos kraštą buvo truputėlį anksčiau susigrąžino vokiečiai. Jie pasiėmė po to dalį Suvalkijos, kurią Tarybų sąjunga išpirko. Ir tada visa Lietuva kaip ir pateko į Tarybų sąjungos sudėtį. Abiem kartais, kada mes pakliuvom, taip galima apibendrinti, sakyti, Rusijos įtaką, abiem kartais tai vyko pasidalinimai tarp rytų ir vakarų. Dalinosi mus ne tik Rusija, bet ir Vokietija. Bet Vokietijos mes kažkodėl nelaikome okupantų. Kodėl įdomu? Dalyvavo Vokietija Prūsijos, kaip po Prūsijos pavadinimu, visose 3 pasidalinimuose abiejų tautų respublikos. Taip, dalyvavo. Dalyvavo Molotovo-Ribbentropo paktus pasirašant irgi pasidalinant visą regioną. Dalyvavo.
Toliau 1915-1918 metais kaizerinė Vokietija buvo užėmus Lietuvos teritoriją ir taikė ten okupacinius įstatymus, plėšė ir išnaudojo vietinius gyventojus. Buvo toks faktas, buvo. Toliau tarp 1941 ir 1944 metų irgi buvo užėmus tik jau nacistinė Vokietija irgi Lietuvos teritorija. 2 kartus buvo okupavę. Buvo. Bet Vokietija yra gerai. Ir Vokietijos karius mes kažkodėl dabar patys kviečiamės ir karinės bazės jiems teiksime, o rusai yra niekšai. Tai jeigu mes žiūrime adekvačiai istoriją, tai agresoriai yra ir vieni, ir kiti. Nes, paėmė mūsų teritoriją, dalinosi visą kitą, tai jeigu būtų adekvatus požiūris, tai tada turėtum sakyti, taip, tam tikrų istorinių periodų mūsų ten valstybingumo atveju ir šitie. Bet tai čia, aišku, nieko neslėpia, kas nori, gali pamatyti, visur viešai parašyta, kas dalyvavo padalinimuose, kas dalyvavo Molotovo-Ribentropo paktuose, niekas kaip ir neištrina visos tos informacijos, bet visa esmė yra akcentuose. Kur tu sudėdi akcentus? Ir akcentai, kad, pavyzdžiui, buvo Vokietija dalyvavo visose pasidalinimuose iš Lietuvos ir Lenkijos, ir po to pačios Lietuvos, ir kad Vokietija dalyvavo ir okupacijos, ir žygiavo per Lietuvos teritoriją, ir čia galėjo okupaciniai įstatymai, visą tai kažkaip tai neakcentuojama. O Rusijos yra akcentuojama. Ir kaip matome, kaip istorija, jos interpretacijos kaip yra pateikimas ir kaip formuoja dabartį. Ir kaip žmonės, pažiūrėjau, dabar žmonės paklaus, visi nekenčia, aišku, ne tai, kad visi, bet dauguma, rusai priešai visą laiką istoriniai, reikia nekesti, reikia ruoštis kovai prieš juos. O vokiečiai, kaip ir sąjungininkai, kaip ir savi, nors jie irgi dalyvaudavo ir pasidalinimuose, ir okupacijos, ir plėšdavo, ir visko darė, ir krūvo visokiausių nusikaltimų. Aš lygiai prieš metus apžvelgiau čia praeitų metų sausio mėnesį Petro Rusecko puikią knygą apie Lietuvą ten didžiojo karo metais. Tai ten buvo okupacija Vokietijos, ten buvo skaičiuoti visokiausią plėšikavimo atveju, ten aplauti tuometiniai dalykai liudininkai. Tikrai Petro Rusecko įsigykite knygą, gal rasite ten kažkur bibliotekose, perskaitykit. Labai gerai prašo būtent ta kaizerinės Vokietijos okupacija ir kas ten tuo metu vyko. Beje, Lietuva masiškai prie pasų sistemos būtent perėjo prie kaizerinės Vokietijos, nes tada jėga visus kaimiečius varė, fotografavo ir jiems išdavinėjo pasus. Ir jie galėdavo keliauti tik tai su leidimais ir pasais tarp skirtingų tų Lietuvos regionų. Buvo pribotas judėjimas. Grinai tokių stipri okupacija, griežta tokia buvo jau. Visi tie dalykai kažkaip neakcentuojami Lietuvos istorijoje. Netgi iš viso, netgi antrojo pasaulinio karo nusikaltimai lygiai tik tai holokaustas. O tai, pažiūrėjau, Kišneko tarybiniam laikotarpį sovietai trėmė lietuvius į Sibirą. O tai, kad vokiečiai trėmė lietuvius į priverstinius darbus savo pramonėje, ten į Vokietiją, į Austriją, kurie turėjo tas karinę pramonę, apie tai kažkaip neakcentuojama. Kaip ir nebuvo tokio fakto. Nors tos faktas buvo. Ir nemažai žmonių žuvo per bombardavimų sąjungininkus, kurie bombarduodavo tas gamyklas, o jose dirbdavo, taigi rytų europiečiai, lietuviai, lenkai, ten, kiti slavai. Tai neakcentuojama, tai nesvarbu. Neakcentuojamas tas faktas, kad irgi, tai aišku, ta nacistinė Vokietijos okupacija trūko trumpai, apie 3 metus, bet jau tuo metu, palei ten Jurbarką, palei visus tos palei Nemuno regionuose, vietinius ūkininkus nuvarydavo nuo žemės ir atkeldavo vokiečių kolonistus. Dabar bijau pameluotos skaičius, bet apie 3000 buvo perkelti žmonių. Tai jie ruošiasi tą teritoriją apgyventi vokiečių kolonistais. Nuvarė nuo žemės. Čia kiti sako, sovietai kolektyvizaciją darė, bet jie vietinių gyventojų tik neišvarydavo, jie toliau gyvendavo, tik pereidavo dirbti į kolūkius. Arba į miestus iškeliaudavo kiti lietuviai, tai prasme. O ten iš viso planavo, eikit lauk. Jei būtų nugalėję Tarybų sąjungą vokiečiai, tai buvo planavo, kur lietuviai palei Uralą turėjo dirbti. Tai gamyklose, dar kažkur tai. O Lietuvoje liktų apie 10% tokių lojalesnių prižiūrėti tvarkai. O toliau čia palengva keltosi kolonistai ir būtų kraštas germanizuotas. Irgi apie tai nešnekama. Vokiečiai geri, vokiečiai istoriniai partneriai. Netgi yra tokių, kurie šneka apie mūsų ankstesnį istoriją, kad kai buvo lietuviai statė pilis palei Nemuną, gynėsi nuo kryžiuočių. Tai netgi yra tokių interpretacijų. Nereikėjo statyti pilių, reikėjo statyti pilis ten ties rusų pusę, o su mūsų reikėjo priimti krikštą. Bet jie nepasako, kad tai yra krikštas, tai buvo šiaip priežastis tik tai, kad nevatai dėl ko čia jie veržėsi. Realiai veržėsi, nes norėjo kolonizuoti šitą teritoriją. Tai reiškia, pagal dabartinių istorinių interpretatorių nuomonę, mes turėjome
pasiduoti ir išnykti, kaip ir kitos ten vakarų baltų gentis, ten prūsai, ten jotvingiai, nadrūviai, kurių lieka tik pavadinimai. Mes turėjom pasiduoti, sueuropėti. Tuo metu jau, 13 amžiuje, 14 amžiuje. Kaip yra žaidžiama su ta istorija, kaip jinai yra pakeičiama, kaip jinai yra interpretuojama. Atrodo, kas čia tokia, istorija čia praeitis, nevelnio, ta istorija labai formuoja dabartį, kaip dabar žmonės masto ir kaip jie turi mąstyti toliau. Ir jeigu tu tinkamai pakreisi tą istoriją, tu gali žmonių padaryti psichopatus, kurie nekęs tam tikros tautos ir jie norės kariauti su tą tautą. Ta visa ta partizanų, ta tema, tik jinai buvo nurimusi. Aš kaip pas atsimenu, aš pas domėjausi tais dalykais ir daug anksčiau, 11, 12, 10 metais. Niekas niekam neįdomi, ten tai buvo rezistencija, tai apie šnekėda visi galvoja, ką tai čia šnekė. O dabar staiga visi labai susidomėjo kažkaip tai. Nes prasidėjo tam tikras judinimas tos temos. Judinimas ir vėlgi specifiškai interpretuojant. Vienus išbalinant, kitus apjuodinant. Realiai iš tikrųjų procesas buvo labai purvinas tas pokario. Ten labai buvo daug ko. Ten ir heroizmo, ir niekšybių, ir nekaltų žudimo, ir iš vienos iš kitos pusės iš tikrųjų. Reikėtų, jeigu realiai parodyti bendrą vaizdą, tai pamatytume, jis visiškai netaptų romantiškas. Visiškai nebūtų ten į ką lygiuotis. Bet kai tu pakreipi atitinkamai, tu gauni gražų ideologinį vaizdelį. Ir pumpuojama, ypač per jaunesnę kartą yra pumpuojama. Ir kas galutiniam variante gausis, jie tiesiog bus užpumpuoti, paruošti tam tikriems politiniams veiksmams. Tie, kurie planuoja tos žingsnius, turime tikrieji architektai, o ne propagandistai, jie planuoja tam tikram laikotarpį, kad čia bus panaudotina mėsa tam tikriems atvejams. Ir tai yra labai liūdna, nes žmonės nežino savo praeities ir jie gauna kažkokį mišinį ir jie tampa medžiaga panaudojimui. Aš žinau, kad tokios temos jos yra sunkios ir jas kažkaip nesmagu. Man pačiam, aš užaugau grinai viso to, partizanai didvyriai, sausio 13, viską, ten niekšai, ką jie darė, ką jie su mumis padarė. Ašgi visą tą tremtinių literatūrą kad negrinai visą, bet didžiąją dalį tų tremtinių, tos pokario, to partizanų skaitės, taigi ten dar netgi gyvų aš žinau, aš su jais gyvais esu nemažai bendravęs. Aš esu bendravęs su kem pirmų metų to sukilimo dalyvių, Kaune toksai Leonas buvo, mes ten netgi minėjimus jam darydavom, aš buvau toj pusėje, aš visoj toj, bet kažkurio buvom, aš pradėjau matyti, kad ten tie visi dalykai yra kryptingai panaudojami dabarties politiniams tikslams ir man pradėjo tai labai labai nepatikti. Ir aš noriu, kad žmonės išvengtų to istorinio įsikartojimo, kada jie vėl lieka kaip panaudotini tam tikriems atvejams. Tarkim, ar daug žmonių žino, kad 1863 metais, kai vyko Lietuvoje tas sukilimas, Lietuvoje ir Lenkijoje, ir kas ginklus vežė lietuviams, kad tiek čia kovotų? Anglai. Per jūrą atplaukdė laivus, kariaukit, žūkit durnelį. Lygiai tas pas ir buvo per pokarį irgi. Amerikiečiai, Britai prisidėjo, biškai truputėlį mokė tų partizanų, davėmis tais technikos irgi išmetė jos tam desantų, kariaukit. Darykit nuostolį, va čia, Rusams, Tarybų sąjungai. Nesvarbu, kad jūs neišgyvensite, kad jums šansų nėra. Nesvarbu, kad jūsų čia žus. Svarbu, kad jūs kažkokią žalą mūsų geopolitiniam priešininkui tuo metu padarytumėt. Tačiau nepamirškime, kad tie patys Rusai ir Tarybų sąjunga buvo anglų sąjungininkai tiek per pirmą, tiek per antrą pasaulinį karą. Bet tiesiog tam tikrais istoriniais epizodais, net jei ir tu mūsų sąjungininkas, vis tiek reikia pakandžiuoti tave, žinai, kad tu per daug nesustiprėtum. Ir tai, kad čia vietinius aborigenus paimsim ir panaudosim, būsiu, velniai nematė, prigimdys moteris vėl. Dėja, dabar aišku neprigimdys, nes gimstamumas mažas yra. Bet kai nežino žmonės istorijos, nežino, kad tai yra šimtmečiais organizuojami tie dalykai, jie vis pakimba ant istorinių mitų ir vėl jie ten nekenčia kažkokių savo kaimynų ir vėl kartoja tas klaidas ir vėl žus ir vėl beprasmiškai mes smūksim žemyn. Nes etnografiškai mes buvom daug didesni. Dėl ko mūsų lietuvių tiek susitraukia etnografinės žemės, dėl to, kad proto nėra. Dėl to, kad mes nemastom, nesimokom iš savo istorijos. Ir mes ir toliau trauksimės, kol išnyksim galutinai. Nebent vėl pradėsim mąstyti savo galvą, pradėsime priimti realybę tokią, ir realybę ir istoriją tokią, kokie jie yra iš tiesų. Tada atsiras mažytis istorinis šansas. Aš neku ne dėl to, kad aš nekešiu lietuvių tautos istorijos, aš tiesiog noriu, kad mes nebūtume idiotai eilinį kartą.
nebūtume vėl eilinį kartą patrankų mėsa. Nes man rūpyti, tai dalyką aš čia gyvenu. Ir aš nenoriu, kad mano vaikai irgi būtų pripumpuoti ir panaudoti kažkokiem užžiūrio šeimininkų geopolitiniams tikslams. Manau, kad jūs irgi tikriausiai to nenorite. Tai va, tiek draugai gausi ilgokai, įsiplėčiau, bet aš manau, bus tikrai galbūt kažką vertinga medžiaga pamastymui. Ačiū draugai, kad klausėte, spaudžiam patinka ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose. Iki bičiuliai.